Labas rytas, bičiuliai. Nu ką, dar viena nauja diena. Dabar 5 valandos 55 minutės. Ir šiandien plauksime baidarėmis pasitikti saulės. Toks yra kajakų turas. Ir turėčiau nevėluoti. Kaip ir. Nes čia gan griežtai. Jeigu vėluoji, tavęs nelaukia ir jie išplaukia. Kaip sako, mes negalime atsakyti už saulę, jinai teka ir kiti klientai laukia, nes taip ir turas vadinasi saulės pasitikimas. Šiandien Sidnėjaus uoste, tai važiuojam. Ready. Hi, come on. Let's get to your lap jacket. Nu ką, mūsų čia visai susirinko. Apsišarvavau lemenę. Reičiau nenuskest. Tuoj plauksim. Atrodo 6.15 griežtas laikas, kada visi išplaukė. Iškišvinta, matysi, kaip čia ta saulė. Nu, tokių garsų Zelandijoje negirdėjau. Listening to that, you definitely need some caffeine. Pretty good. Now, Ari. Mas. Ari Mas. Ari Mas. Morning, mate. Ariana. There you go. Nu ką, viskas. Susėdam visi. Po truputį giedrinasi. Fainai, fainai. Vienvietės baidarės. Iš tiesų niekad gyvenime neplaukia su vienvietė baidarė. Tiek su baidarėm priplaukės, bet su vienvietė, man atrodo, nėra tekę nieko. Mūsų ištums, tai kaip ir viskas nice ir easy. You done your foot peg, bro? No, I... Perfect. So just what you want to do is you want a slight bend in your knee like you have, and you want them resting on those foot pegs in there. Yep. So just give those foot pegs a squeeze. You'll find something you can squeeze. Push them towards the water. Okay. Until your knee is slightly bent. Thank you. Nu ką, plaukiam vėl per vandenyną, tik šį kartą ramų jį. Krapnot pradeda. Jo, pareina lietaus. Štam. Biškį reikėtų dugną apvalyti, apsinežęs krauklytėm. Tik tai su katamaranais biškį sudėtinga, ne kiekvienas uostas gali juos iškelti, nes jie platus. Tai yra reikalų katamaranam uždėti antifulingą. Bali. Nu, fainas vaizdas. Jo, čionais saugomės keltų, nes keltų čionai sočiai. Vienas, antras ten plaukia, čia trečias ir jie greitai plaukia. Tai visai tokias bangelės sukelia. I'm coming! Prasidėjo dabar fotkinimaisi. Tai mūsų gidas porom va, fotkina su fonu operos namų. Neblogai. Bali. Ei, neklystu, Bali. Šitas brandas praplaukė ir mane. Vidury Atlanto. Ne vidury.
79 dieną, atrodo. Pirmas kontaktas su žmonėm. Nu štai. Nu jo, lietus. Dangus jau giedrinas. Įdomų faktą pasakė, kad kai projektavo operos namus, buvo viena užduotis. Kad operos namai nebūtų įspūdingesni už tai šį tiltą. Ir nebūtų didesnis pastatas už šį tiltą. Sako, nu jo. Ir tada dėja gausi taip, kad turistai čia nais atvykę, sako, o, operos namai atrodo super. O, ir tiltas visai nieko. Jo. Tai jei neklystų, operos namai yra 2 gubai žemesni už tiltą. Tiltas, jei neklystų, 136 kažkas tokio metrų. Jau viršutinė arka nuo vandens. Nu super, super, giedrinas. Nu ką, mūsų turas juda į pabaigą, viškai pasiplaukiam aplinkui. Dabar vėl debesis ateina. Tai sakė, dabar čia naiskas parkuojasi būtent va šito įlankoj. Kainos už parkavimo jachtai, kateriui, turbūt labai gal nesvarbu, o gal ir svarbu, vyrauja nuo čia nais Australijos dolerių nuo 17 iki 33 tūkstančių dolerių per metus. Už tai, kad tu čianais laikai savo vandens transporto priemonę. Tai sakė, kuri yra kuo toliau nuo kranto, tuo yra pigesnė. Tai sakykime, ten tos tolimiausias vajachtutės, ar tai kateriukai, tai jie maždaug moka apie 17 tūkstančių dolerių per metus. O kurie yra arčiausiai kranto, tu jau kainos 30-33 tūkstančiai dolerių per metus. Tai čia maždaug koksai 20 tūkstančių eurų. Maždaug. Nežinau dabar. Nu, galit pagal valiutą pasiskaičiuot, bet jo, pinigai kosminiai. Čia kur dabar esu, tai maždaug viduriukas. Įlankos, tai va, šitie katamaranas koksai ir moka. Dvacokėlį dolerių per metus. Susimokė už parkavimą. Nepigus, nepigus. Waves. There we go. Sweet. Thanks for dragging that up. No problem. Your bottle.
Up. Thanks. Fainas plaukimas buvo, porą valandėlių taip lengvai, audės kiekvienam priklausė, nu, toks ir buvo tenais, iš tiesų tas turas ir vadinasi tenais saulės pasitikimo su kava baidarėje. Tai ten net pagal apklausą, kai dar bukinausi ten, reikėjo pažymėti, kokia patirtis yra su baidarė, kokią kavą norite. Žodžiu, gerti ryte. Visai tvarkingai. Susimontavau vlogą, viskas tvarkoj. Dabar, ką dar noriu aplankyti čia naisinėjų, tai akvariumą. Turėtų būti visai spūdingas. Tenais mašiną palikau biškį toliau. Sudėtinga tikrai su parkavimu. Nėra lengva surasti. Tai galvoju, geriau biškį papėdinsiu pėstutę. Ir lekim jo į miesto akvariumą. Jo, pasižvalgysim miesto akvariumą, paskui čia reikės užsukti į mariną. Darling Harbour Marina. Ai, čia šiandien Sydney International Boat Show. Šiandien rugpjūčio pirma. Tai vat, 4 dienas bus. Supratau, tai fainai. Gerai, būtinai čia ateisiu. Dabar va. Sea Life laukia priekį. Va šitų akvariumų praėjom pačioj. Tuneliukas vienas, apeini ir kitas. Du tuneliai. Tai čia, kaip supratau, didžiausias jų akvariumas. Šito Sea World vandens pasaulio. Ir vandens šiandien yra 1,2 milijono litrų. Tai visai taip sočiai. Rajos plaukėjo, rykliukai plaukėjo. Kažkur mačiau ir jūros keulę. Bet dabar nuplaukė. Dičkis. Jūros keulė. Bet fain, atrodo. Čia galima nusipirkti kopūstų ir pašerti tą jūros keulę, bet... Sku.
O reklys. Šiaip iš tiesų tokio vadydžio ir mačiau. Kokius 2-3 triklius tokius mačiau Atlante. Man atrodo, tik tais dėmių nebuvo, bet spalva tai va tokia pati ruda. Žmogui nepavojingi. Tai visai būtų įdomu kartu paplaukėti. Finais yra pasinardymas su rykliais. Apriešis mane baltasis didysis ryklys. Tai atsipūtė savo nardo. Hello. How many in your group? One? Me, just one. Yeah. And then two and three. I'm three. Biški vėsoka. If you say to your little, make sure we stay seated. Keep your arms and legs inside the boat. You can take... Guys, oh, and watch out for the rough weather. Let the expedition commence. We're off to the shores of beautiful Macquarie. Keep your eyes peeled, guys. We've had reports and comments. Looks like we've got some. Viskas, turas baigėsi. Pamatėm pingvinus. Please come ashore and explore the island. Pamenu, kai domėjausi apie Shackletono kelionę į Antarktidą, tai nu, ten žiūrėjau, iš tiesų istorija labai įdomi, kaip jie tenais užstrigo ir ten kiek metus ar pusantrų metų jie prabuvo Antarktidą ir viską valgė, ruonius, pingvinus, kad išgyventų, tuos pačius ir savo šunius suvalgė, kurios gabenosi. Žodžiu, kam įdomu, tai pasidomėkit apie Shackletoną. Čia buvo pirmo pasaulinio karo metu, tai pingvinai turi nemažai riebalo, tai buvo vertinga mėsa jiems valgyti ir išgyventi. Ką, viskas, praėjau visą ratuką, nu šiaip yra ką pažiūrėti. Medūzų gal galėjo būti daugiau, nes tik tais, kaip supratau, dvi rūšys ten buvo. Ir jo, šiaip fanai, ryklių, rajų, su žuvyčių,
jūros arkliukų nelabai mačiau. Nu ką, ir pamatėm, kas yra po vandeniu. O dabar keliaujam pasižiūrėti, kas yra ant vandens. Jachtučių, katamaranų ir katerių. Mareksas, nu jo, jau Lietuvoje ir šiaip Europoje, tai čia vienas toksai kaip ir iš topų. Bet kai pasižiūri, kas šiaip linkui, tai iš dizaino pusės dar bent jau man asmeniškai yra Mareksui, kur pasistengti. Toksai laivelis, nu maždaug 3-500 tūkstančių, kažkas tokio. Nežinau, kas sudėta viduje, tai tas labai loši iš tiesų. Jo, čia tokių modeliukų, tai išlaižytų pilna. Nu va. 4 lemai dolerių. O tai čia kiek? 2,5 milijono eurų. Sorry. Na jo, čia milijoniniai. Egzemplioriai. It's possible to look around inside? It's possible to look around inside? Yes, I just need you to fill in this form here. Yep, sure. Hello. Hi, how are you? Hello. Good. So just go back up. Mm-hmm. So if you select the bus line, and you select the extra for bus line. So how do I select the bus line? Okay. It's selected now. If you want the standard one, which is called. O, serdvo, mėgamasis, dvi vietos, geras, langas į apačią. Tualetas. Dušiukas. Nu. Buvo ne erdvesnė už mano bauthiausia esančia. Jo. Fine. Sorry. Okay. Andres mėgamasis. Vaizdas į vandenyną. Viskas patogiai. Kitas dušas, kitas tualetas ir trečias mėgamasis. What is average price of this catamaran? Probably as cheap as 800, as expensive as Australia dollars? Australia, yes. Okay. Delivered in Australia.
Yes. If you want to take it in Europe, then obviously in euros minus tax minus, you could probably get this for maybe 350 to 400,000 euros. Mm, in euros. So 350 is a starting point, right? Yeah. But then, look, it's very hard not to take options. Yeah, yeah, it depends what you're putting inside. You know, you can, even on the lightest of, option ticket, you're going to take at least 50,000 euros in options. Yes, at least. Yes, yeah. You know, like if you want a very popular option is the Pulse line, so the taller mast, the nice graphics on the side, the steering wheel, the Code Zero gear, all that in itself is like 20,000 euros. Yes, yeah. And then you have this one is the color of the wood is this wood color, but you can get like white. Okay, so 5,000 euro option on there, and then if you want cushions outside, 3,500 euros. Yeah. A spinnaker, 7,000 euros. So it can very quickly add up. Yeah. To the, you've got that. See how you've got two seats on that side and seats on that side. Yes. Like one of those seats is 3,500 euros. So. Many options. Many options. Yeah. So. And it's hard not to tick them, because you want them. You want them all. True. Like, yeah, that's pretty cool. I want it. That's. Thank you. Bye. Nu, patys girdėjot. Tai toksai va laivelis su štais, aš kaip suprantu, dabar esančiais privalumais. Kas čia buvo visokie pribumbasai, tai grubiai 4, gal 400 tūkstančių eurų. Nu, tai kaip geroj vietoj namas Kaune, kaip pagalvoji. Tikrai Kaune namų po 300-400-500 tūkstančių, va. Bet kaip pagalvoji, turi 3 miegamosius, 2 vonės, prasme, 2 dušus ir gali savo ramiai plaukyti Atlanto vandenyne ar bet kurioje pasaulio vietoj. Visai gera investicija. Nes aš kažkaip gal katamaranus vienintelis tokius traktuoju kaip jau pilnus namus. Jeigu tasytis po pasaulį vandenynais, tai aš kažkaip už katamaraną. Aišku, buriuotojai su jachta turbūt čia mane nušvilpė. Nieko neskau, su jachta irgi smagu. Tiesiog katamaranas, kai jisai platesnės, turi daugiau patogumų, daugiau stabilumo. Aišku, yra tam tikrų pavojų. Labiau vandeninė, nes jachta, kai verčiasi, sakykime, jeigu verčiasi, tai dar turi galimybę atsiverst atgal, jeigu stiebas labai netrukdo. Katamaranas, jeigu jo apsiverčia, aišku, reikia rimtos ir audros, kad katamaranas apsiverstų, jisai neatsiverčia atgal. Tai jo, tam tikri pavojai yra, bet toksai labiau patogumo reikalas katamaranas. Bet šitas kur buvo toksai gan paprastas, ir interjeras paprastas, ir eksterjeras paprastas. Todėl dar ir kaina tokia solidi, sakykime, 350-400, tai čia dar nėra daug. Turim tam nieką čia skateriai, prasideda nuo lemo kai kurie. Jo, egzemplioriai įspūdingi. Ir džetskis. Neblogas. Geras. Nu va, parduodamas. Čia tipo kaina ir telefono numeris. Leopard 50. Nu, šitas rimtesnis egzempliorius. Čia jau visą vilą ant vandens. Wow. Jo, čia visgi yra telefono numeris. Bet manau, kad jo, turbūt panašiai kainuoja, gal net dar daugiau dolerių. Čia jau rimtas žvėriukas. Wow.
Made more of it. Hello. G'day, how are you? Good. That's good. I got a red light, not a green light. Huh? Is that on or off? On. Oh, hello. Remember me? You won't forget me, will you? No. Welcome aboard. Thank you. Looks cozy. Yeah, no, we can crank the heater up. Okay. We need to shut the doors. Don't let anybody in then. Yeah. We have done that some boat shows. That's just the diesel. That cold. Is it? No, reverse cycle. Okay, the water cycle, yeah. Jo, vietos ant denio tai sočiai, pool party. Skalbimo mašina, viską. Dušiukas, principas tas pats. Fainai, fainai, dušiukio var langelis. Nu, čia mediena truputį geresnė, tekstūra smagesnė, prabangesnis variantas. Nu, dabar ir pasakysiu, identiškas ventiliatoras pas mane Lietuanikoje buvo ir yra. Čia atlaisvinė, tada gali savo pasireguliuoti kampą. Labai pagelbė iš tiesų. Fainai, fainai čia ventiliatoriaus nustatymai. Visiškai, visiškai gyvent gali. Nu va, ir man Hebra sako, negalima padaryti plonesnių nei 3 cm. Ar ten 4 cm durų būkiausia. Va, 2,5 cm. Jokių problemų. Nu, virtuvės komplektas toks pilnas, pilnas. Mėgamasis. Dušiukas. Čia pagrindinis mėgamasis. Su daugiausiai langų. Televizoriaus laikiklis. Ne. Nu jo. Šildymas. Nu, fainai, fainai čia jau. Visi namai. Čia dar retas, kuris tokius namus turi. No step.
nu va. Atsiguli ir deginės. Kur nors. Užsimeti meškirėlę, maki-maki žvejoji. Lafa. Pagrindinis vairas. Ir va, gali į antrą aukštą, terasėlę. Nu, gražuolis, gražuolis. Tai paklausiau, kokią kainą. Tai čionais Australijai šiaip sako brangiau, nes dėl mokesčių ir panašiai, tai dabar jeigu čionais iškart įpirk, tai 2,2 su trupučiu milijonų Australijos dolerių, kas gaunasi 1,32 milijonų eurų. Tai o sako, jeigu Europai šitą pirktum konkrečiai modelį, nes ir pradavinė Europai juos, tai būtų pigiau. Nu tai gal susisuktum su 1,2 gal milijonų. Nu jo, mato, kad daiktas. Rimti pinigai čia vaikšto. Galima ir lituanikai gyventi. Tais be skalbimo mašinos. Čia kitas. Irgi nebus ką prastesnis. Nu, tas dizainas buvo gražesnis, bet vidus jo labai iš tiesų skiriasi. Ką sudeda į vidų, kokias medžiagas naudoja, kokia elektronika, įranga. Čia labiausiai išpučia kainą iš tiesų. Pats korpusas, tai, nu, pėdos tai. Kiek pėdų, tiek ir mokė iš tiesų. Nes ten su katamarano dizainas labai neprikursi. Arba, nu, tūriai biškis skiriasi, aukščiai biškis skiriasi. Bet ta pati medžiaga, stiklo pluoštas. O jau ką jau vidų dėdė, tai jo, jau gali ženkliai pasikeisti. Nu ką, praėjau biškį, pasižiūrėjau. Fainai. Na, jeigu dar va čia kam įdomu dėl, va, pavyzdžiui, kaip tame katamarane skalbimo mašina. Tai kaip ir visi kiti, kurie labiau keliauja, tai jie turi tas skalbimo mašinas, realiai visą tą būtinį techniką kaip ir namuose turėtum. Ir gėlintuvus naudoja principė to pačio net modelio, kaip ir pas mane lituanikui. Pas mane buvo Schenker 30, tai vadinasi, per vieną valandą jisai išgamino iš suraus vandens 30 litrų gerimo vandens, atrodo jo. Paskui eina daugiau, Schenker 60, Schenker 100, Schenker 120, nu žodžiu, galingumai ir pajėgumai, kiek litrų gali išgėlinti iš suraus vandens į gerimą vandenį be druskos per vieną valandą. Tai tokie patys plius minus brandų vienas kitas yra skirtingas, bet va tokia stovi tose pačiose jachtose ir katamaranuose ir dirba pastoviai, pompuoja tą vandenį. Kaip pavyzdys, skalbimo mašinai maždaug vienam plovimui, vienam ciklui reikia tarp 50 ir 70 litrų vandens. Tai tie gilintuvai ir sukasi. Ir jūrai vandenyne ten niekas to vandens išbėgusio nekaupė kažkokias talpas. Viskas tiesiai į vandenyną. Buvo geras, man patiko. Ir akvariumas, ir jachtos, kateriai, super. Laiku papuoliau įsidinėjau iš tiesų. Biškiai iškulinojo, bet nėra karšta. Taip pats tas tyrinėti įsidinėjau. Nu ką, važiuojam į vieną vietą. Vieną paskutinį vietą čia nes prie Sidnėjaus. Ir tada važiuosim į sostinę, Australijos Canberra. Jo.
ošia, ošia. Bangelės duoda. Tai atvykau į Meinlio paplūdimį, o šitą konkretį vietą vadinasi Meinlai. Wow. Wow. Kamikadze. Boom. Meinlai Warm Cave, tai išvertus lietuvių kalbą slieko urvas. Patys matėt, pakankamai siauras. Siauras, ilgas slieko urvas. Tai tokia irgi išlankytinų vietų aplink Sidnėjų. Ir biški jo lietutį nuputė. Gal pavyks droną pakelt. Bet bangos nevaikiškos. Perstoja čia nais daužo. Eina savo. Kosmosas. Bum. Skūdinga. Parodysiu, kaip čia atėjau. Lepočki. Biški sudėtinga, iš tiesų išlipti sausam, bet gal pavyks, nežinau. Na čia klifais, klifais, akmenukais, viskas čia ok. Bet paskui reikės baseino zoną praeiti. Ten biški sudėtinga. Soliukas tai geroj vietoj. Lemba karštą dieną savo sėdi, bangos daužo. Taško tave. Tada pamatysit. Buuuk savo. Dabar nestipriai. Bet va šita zona tokia biški triki. Kaip ir tenais, taip ir čia. Padarytas baseinas. Ir praėjimas čianais yra. Matot. Aš praėjau sausai, nes užtaikiau tokį tarpą tarp bangų, tai breuna ir praėjau, iš tiesų nelabai sušlapęs, nes čia negalėjai eiti, čia giliau, tai vanduo ir stovi, tai turi tokį momentą išgaudyti, kada tas baseinas labai nesipuoja. Blemba, blemba, va taip ir nuneša tą bangelę. Čia kažkokia laiptukai yra, gal apeisiu. Žodžiu, pasidavė merginos, keurai eina. Uuuu, čia vos ne iki kelienių. Jo, kažkaip bangos pradėjo kilti. Eina, peisiu, mačiau kelias yra. Kažkai reikės toliau paeit, bet nereikės paskui batų džiavintis. Vietelė. Dar čia lietuvaitį sutikau, tai pasišnekėjom truputį apie Australiją, kaip kas.
Tai dabar laukia apie 3 valandėlės man kelia iki Kamberos. Ir dar net nežinau, kur ten apsistosiu. Nieko tiesiog. Bet manau, kai atlėksiu iki miesto, pasižiūrėsiu, kur aplinkui. Kas pigiausia, ar Airbnb, ar Airbnb, tai turbūt gal aš sunkokai pasimsiu būti viešbutuką, bet kartais ir viešbutukai būna pigiau negu Airbnb. Šiaip geros bangos, vis tiek surferiai laksto. Šis sakė, dabar šitos va kelios savaitės pačios šilčiausios Australijoje ir po kelių savaičių jau pradės šilti. Tai principe, vos nesumaikė bus galima vaikščioti. Tai va, nu jo, kur važiuoju, ten žiema. Pravažiavau miestą, pravažiavau tunelius, paskui vėl miestą, vėl tunelius, du tiltus ir galiausiai kaip ir tokią autostradą įvažiavau. Tipinė. Tiesiai, 1,85 km. Nei daug, nei mažai. Ir greitis tik tais 100. O didžiausias greitis Australijos sakė 110 yra. Taip, liudnokai. Tu. Nu ką, liko gera valandėlė ir atvažiuosiu. Radau tokį viešbutuką. Tai kaip ir, jo, bus ok, turėtų būti ok. Temperatūra krenta. Jau. Rodo, kad 4 tik tais plus laipsniai. Išmetė net ant ekrano, kad gali būti icy apledėjusio kelio, tai tipo atsargiai. Nu ką, galiausiai kažkur sostinės Kamberos pašonė esu. Šiaip net nežinau. Tiesiog užsižymėjau tą hotelį. Jo, toksai biškį padužęs. Nes dar kokį reikėtų valandėlę dvi laikyti autostradą, tai blemačkai gal ir stoti čia kažkur snaustelti. Šiaip yra taip mašino autostradai vienam kitam šone sustojusios. Turbūt miega. Ir šiaip nemažai ženklų, kad rekomenduojame kas 2 valandą sustoti aikštelėse palisėti. Need plates? Yeah, number plates, yeah. Oh, okay. It's just... America. jo, čia amerikietiško tipo. Šitie viešbutukai. A, čia irgi galiau mašiną kažkur. Ne, čia nėra kur mašinos pastatyti. Ok, 54. Nu ką mes gavome už 50 eurų. Pasižiūrim. Įdomus raktas. Ta. Iškišau mėguistas. Čia tai vonio, kur... Čia šviesa. O. Liuks. Nu, tvarkingai. Svarbu, varu nebūtų ir aš happy. Nu va. Visai gerai. Mūsų šiandien ilga dienelė. Oi, sriubos gali užsisakyti. Dienos sriuba su duona. $12. 7 eurai. Tai čia kaip Palangoj vipiniai vietoj šalti baršiai. Nu, sako, Australijai brangu. Nepigu, bet... Peperoni 22.13.
Nu, turbūt jo reikėtų. Australijos kainas lyginti kaip, aišku, jeigu lygintume tiesiog kažkokio tipinio restoranėlio Lietuvos, tai ne, taip, čia brangiau. Bet jeigu lygintume Australijos restoranus arba, tarkim, 3 žvaigždučių viešbutį su Palangos kainomis, tai turbūt būtų plius minus tas pats. Tai, įsivaizduokit, kad jeigu keliaujate į Australiją, tai tiesiog keliaujate į Palangą, tiesiog ilgesniam laikui. Jo. Ką, viskas, aš smingu miegot, turbūt, ir kol važiavau, tai buvo ir minus vienas, rodė automobilis, ir vienas, ir trys, žodžiu, atitolų. Čia realiai aš jau prie pat centro. Tai čia Sidnėjus, čia Kanbera, sostinė Australijos. Ką, tikiuosi, vlogas patiko, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat ir susitiksime rytoj, manau rytoj. Iki bičiuliai.